Sveiki, mokiniai! Šiandieną mes mokysimės lietuvių kalbos. Pirma diena mokykloje. Taigi, apie pasakysiu, eisiu pasimti knygų. Palaukit manęs, prižadėkit jokių klaidžių, prižada mokytoja. Haha, kol mokytojas nėra ir to vaiko nėra, dabar galiu pasivokti daiktų. Ir galėsiu gauti 10 000 vien iš tik tais technologijos pamokos. Haha. Tai yra lietuvių kalbos kaštinama. Ar vis tiek norėsiu išlydyti gerą pilį, o ne taip kaip aš neturiu nieko. Niekada neturiu. Kurgi mano daiktai? Kur jie dingo? Nebeturiu savo daiktų. Kažkas juos pavogė. Kas? Tai tu pavogėjai, matau, kad dabar turi rankoje, tai dai. Nu ir kas tau darbo? Kas tau darbo? Aš irgi noriu, tu man negali trukdyti. Žinojai, kad ne, nėra ir patau. Reik pasižiūrėti, kaip tiem vaikiam sakasi, ateisiu. Kas čia denasi? Oi, kariaujate? Mes kariaujame dėl to, kad ir man pavogė tą daiktą. Tylos. Taigi, ką jūs čia padarė? Gal negalit pasidalinti ir viską gražiai įspręsti? Ne, paunė negalime. Kodėl? Nes negalime, nes mane... Gal pasidalinkime? Paklausė geltonas žmogus. Gal? Bet jeigu prižadė duoti man molio. Įspręskime draugiškai, pasidalinkite moliu, kodėl ne? Na gerai, pasidalinkim moliu. Štai, imk molį. Dabar mes pasidalinome kartu. Imk ir pusę lazdelės, nusilaužti ir kartu dirbti. Gerai, dirbkime kartu. Taip. Ir tai su mokytoja suprato. Vaikai suprato, kad reikia pagrindinių mintis yra. Kad vaikas nevoktų kito daiktų. Nereikia pyktis, reikia viską gražiuoju. Geriau paprašyti, negu pridedant muštynės. Taip pat, šio filmuko nauda buvo parodyti, kaip elgtis draugiškai. Ne taip elgtis, kaip elgėsi nedraugiškas vaikas, ir kuris įsidirbinėjo, darė nesąmonės ir taip toliau. Kuris tik pavokti norėjo ir vokti taip pat negražu. Nes vokti iš kito vaiko yra didelė nuodėmė. Taigi geriau paprašyk, tau gali paskolins vietoj vogimą. Taigi, apie tai buvom viskas. Baigiam.